Lietuvoje, kaip ir visame pasaulyje, šventės neapsieina be užstalės ir ypatingai sočių ir gausių vaišių. Tad artėjant Velykoms, pravartu prisiminti, kuo galėtume padėti sau ir savo artimiesiems, jei sutriko virškinimas ar žarnyno veikla. Nesubalansuota mityba, per mažas skysčių vartojimas, nepakankamas skaidulų kiekis maiste, didelis gyvulinių riebalų ir saldumynų vartojimas – visa tai sukuria nedraugišką aplinką mūsų žarnynui. Kitaip tariant, tai yra veiksniai, kurie turi įtakos nemaloniai, bet dėja dažnai problemai – vidurių užkietėjimui. Tai yra sunkus, retas tuštinimasis arba tuštinimasis, po kurio nejaučiamas, nėra pilno įsituštinimo jausmo. Jis gali būti simptominis ir funkcinis. Simptominis tai sergant įvairiomis ligomis, tai sergant centrinės nervų sistemos ligomis, endokrininėmis ligomis, sergant psichikos ligomis ir vartojant kai kuriuos vaistus. Neradus konkrečios priežasties, paprastai yra laikomas, kad tai yra funkcinis vidurių užkietėjimas, kurio yra du variantai. Tai dėl storosios žarnos inercijos ir anorektalinės disfunkcijos. Pirmiausia, tai iš tiesų yra dažnai paplitęs sutrikimas. Jis vargina apie 20% populiacijos žmonių. Dažniau yra būdingas moterims negu vyrams ir būtent vyresnio amžiaus žmonėms. Su amžiumi šio sutrikimo daugėja. Lėtinis vidurių užkietėjimas itin paplitusi problema visuomenėje. Skirtingų šaltinių duomenimis iki 20% gyventojų patiria lėtinį vidurių užkietėjimą. Dažniau moterys nei vyrai. Šį sutrikimą pirmiausia tai sukelia netinkama mityba. Jeigu tai yra funkcinis vidurių užkietėjimas, tai yra pirmiausia sukeliamas netinkamos mitybos. Tai kai žmogus nepakankamai vartoja ląstelienos turinčių produktų, daug ląstelienos turinčių produktų, vartoja išvalytą, išgrynintą maistą, nepakankamai vartoja skysčių, geria skysčių, yra nepakankamas fizinis aktyvumas ir taip pat gali būti psichologiniais ypatybės, dėl ko sutrinka ir gali būti viena iš priežasčių blogi tuštinimosi įpročiai. Vidurių užkietėjimas gali atsirasti dėl aukščiau išvardintų priežasčių arba dėl antrinių priežasčių, kaip antai žarnos išangės struktūros pakitimai dėl tam tikrų vaistų vartojimo. Viena iš galimų ir viena rimčiausių priežasčių – onkologinė problema – storosios žarnos vėžys. Storosios žarnos vėžys ir tiesiosios žarnos vėžys nėra, kaip sakykime, vienos priežasties liga. Iškiai jūs galim būtų suskirstyti tokias tris grupės. Tai vienas yra grupė paveldima. Tai paveldimo vėžių galima susirgti jau paauglystai. Bet tai yra pavieni atvejai, reiškia, tam tikros šeimos, kuriuose yra, nu, visi serga praktiškai, susirga storosios žarnos vėžių. Kita grupė yra, kurie susirga maždaug apie 40-uosius metus storosios žarnos vėžių. Ir trečia grupė yra tiems, kuriems yra taip vadinamas sporadinis storosios žarnos vėžys arba atsitiktinai atsirandantis, kur giminiai iš kito genetinio paveldimumo nėra konstatuota. Vis dėlto medikai nesiryšta tvirtinti, kad vidurių užkietėjimas yra lemiamas storosios žarnos vėžio faktorius, tačiau tam galintis turėti įtakos. Todėl į šį negalavimą neverta numoti ranka. Esant dažnam vidurių užkietėjimui rekomenduojama ryte išgerti stiklinę vandens su šaukštu citrinos sulčių. Prieš miegą išgerti pusę stiklinės neriebaus kefyro, pasukų ar jogurto, įmaišius šaukštelį aliejaus. Didinti fizinį aktyvumą, atlikti pilvo savimasažą. Jei problemos nepavyksta pašalinti, tuomet rinkitės medikamentinį gydymą. Ir šiuo atveju jums gali pagelbėti Forlax, kuris nesukelia pripratimo. Tai komfortiškas gydymo būdas, tai yra Forlax nesukelia staigaus noro įsituštinti, bet lengvai įsituštinama po paros. Forlax nedirgina žarnyno, veikia švelniai, bet užtikrintai. Jis suriša vandenį, kuriame ištirpinamas. Tuo vandeniu suminkština užkietėjusias išmatas ir kartu su jomis pasišalina lauk. Pirmas tris dienas rekomenduojama vartoti po du pakelius ryte ir vakare, vėliau patariama po vieną pakelį ryte ir vakare.
Rekomenduojamas gydymo kursas 2 savaitės. Dėl vaisto vartojimo ir galimo šalutinio poveikio pasitarkite su gydytoju arba vaistininku. Forlax rasite visose Lietuvos vaistinėse.